Sofoklis, Antigonė. Vertėjo įžanga. Tėbai dar neatsigavo pravalžudiško karo, kai naujas konfliktas įsiplieskia tarp valdžios įsakymų ir amžinųjų sąžinės įstatymų. Antigonė, karališko kraujo mergina, pasirenka veikti pagal tai, kas jos manymu yra teisinga. Net jei už tai gresia mirtis. Kreonas, naujasis tėbų valdovas, nusiteikęs negailestingai ginti įstatymų viršenybę. Tarp jų verda tylus, bet gilus mūšis. Apie tai, ką reiškia būti ištikimam šeimai, dievams ar valstybei. Kiek kainuoja tiesos laikymasis ir kas lieka po to, kai susiduria dvi nepermaldaujamos jėgos - įstatymas ir sąžinė. Veikėjai - Antigonė ir Ismenė, Edipo dukros, Polineiko ir Eteoklio seseris. Kreonas, tėbų karalius. Haimonas, Kreono sūnus, Antigonės sužadėtinis. Euridikė, Kreono žmona. Teiresijas, aklas pranašas. Choras, tėbų vyresnieji. Sargybinis, pasiuntinys, antrasis pasiuntinys. Veiksmas - Antigonė ir Ismenė prie rūmų vartų. Antigonė. Ismenė, sesė mano, krauju ir širdimi. Ar matai, kaip Dzeusas vis dar tęsia likimą mūsų tėvo Edipo, vien kančios ir skausmas? Koks dar pažeminimas ar gėda galėtų mus ištikti, jei jau viską patyrėm? Ir dabar, šiandien paskelbtas įsakymas, kurį mūsų valdovas išleido miestui. Ar žinai, ką jis reiškia? Girdėjai? Supratai? Ar apsimeti kur čia, kai draugus vadina priešais? Ismenė. Antigonė, aš negirdėjau jokių naujienų, nei gerų, nei blogų, nuo tos dienos, kai per vieną dieną netekom abiejų brolių. Vienas kitą nužudė. Ir nuo to laiko, kai argiečiai pabėgo naktį, nebuvo jokio žodžio, nei viltingo, nei liūdno. Žinau, todėl ir pasišaukiau tave čia, už vartų, kad pasakyčiau tyliai. Kas nutiko? Jauti, kad kažkas slegia tave? Galvoju apie mūsų brolius, abu žuvusius. Vienas, Eteoklis, palaidotas garbingai, kaip ir dera pagal papročius, taip žmonės sako. Bet kitas, Polineikas, liko be kapo, be jokių laidotuvių, be ašarų, paliktas varnams ir plėšriems paukščiams. Taip, jei teisingai kalba žmonės, liepia pats Kreonas, mūsų valdovas. Ir mums, tau ir man, šis įsakymas taikomas. Greitis paskelbs tai visiems, kas dar negirdėjo. Ir ne šiaip sau, o rimtai, kas nepaklus, bus užmėtytas akmenimis. Štai kokia padėtis. Dabar tavo eilė. Parodyk, ar esi verta to savo kraujo. Bet Antigonė, ką aš galiu padaryti? Kaip galim pakeisti šitą likimą? Sakyk, padėsi man ar ne? Nuspręsk. Ką tu sumanei? Kokį pavojų? Noriu palaidoti mūsų brolį. Padėk man. Laidoti, nors įstatymas draudžia? Tai mano brolis ir tavo taip pat. Nors tu nenori pripažinti, aš jo neišduosiu. Bet juk Kreonas uždraudė. Kokia jo teisė atimti man šeimą? Prisimink, kai baigė mūsų tėvas. Savo paties prakeiktas, aklas, gėdingas. Mūsų motina, jo žmona, pasikorė iš nevilties. Ir mūsų broliai žuvo tą pačią dieną. Vienas kitą nužudė. Mes likom vienos. Ar tikrai nori, kad ir mus ištiktų tas pats likimas? Mes silpnos moteris. Turim paklusti valdžiai. Stipresni valdo. Turim klausyti. Todėl paklusiu. Ir tikiuosi, kad mirusieji atleis. Aš negaliu peržengti ribos. Tai kvailystė. Aš tavęs neverčiu. Net jei norėtum. Nenorėčiau tavęs šalia. Eisiu viena. Ir jei mirsiu, bus garbinga mirtis. Brolį apkabinsiu kapuose. Nors gyvieji pasmerks, mirusieji priims. O tu daryk kaip nori. Nepaisyk dangaus įstatymų, jei drįsti. Aš jų neišsižadu, bet negaliu priešintis valdžiai. Patogi pasiteisinimo forma. Aš eisiu viena, kad palaidočiau savo brolį. Sesute, bijau dėl tavęs. Nereikia man tavo baimės. Rūpinkis savimi. Tada bent jau niekam nesakyk, ką darysi. Paslaptis visiems saugiau. Ne, pasakyk visiems,
Jei tylėsi, dar labiau tave niekinsiu. Tu tokia ryžtinga, bet tai beprotybė. Aš darau tai, ką mano širdis liepia. Jei tau pavyks, bet greičiausiai nepavyks. Kai nebeturėsiu jėgų, sustosiu. Bet ne anksčiau. Jei nėra vilties, tai kam stengtis? Nutilk, sese, nes kitaip ir tavęs nekęsiu. Kaip ir mūsų brolis nekęs. Sakyk, kad aš beprotė tebūnie, bet bent jau mirsiu garbingai. Daryk kaip nori. Tai beprotybė, bet vis tiek myliu tave. Antigonė ir Ismenė išeina. Choras. Saulės spinduly, ryškiausias, koks tik kada, tekėjo virš septynvartės Tėbų žemės. Auksinė dienos akis, kaip šviesiai tu nušvietei dirsės šaltinį. Kai arkiečiai, bėgdami greičiau nei atėjo, traukėsi nuo mūsų sienų. Sidabriniai skydai, pabėgėliai, balti ženklai. Išdidus priešai atėjo kariauti, atkeršyti už polineiką, tarsi erelis, baltom sparnų plunksnom, su plastančia uodega, triukšmingai puolė valdovas iš Šargo. Jis stovėjo prie mūsų miesto sienų, durklininkai kaip varnai supo 7 vartus, bet dar prieš degant bokštams, prieš jų ginklai mūsų kraujo paragavo, jie traukėsi, priversti drakono. Už jų triukšmas, panika, Areso garsai. Dzeusas, kuris nekenčia pagirūnų, pamatė jų auksų žėrinčią minę. Ir kai jie jau šaukė pergalės giesmes, jis smogė jiems šaibu. Jie krito žemėn nuo savo puikybės, ugnies fakelai iš jų rankų išmušti. Tarsi Bacho šėlionėse puolė jie, pilni neapykantos ir liepsnos, bet suklupo. Kitur lauke didysis Aresas kaip kovinis žirgas, sukosi pirmin ir atgal, ir priešai krito dulkėse, suminti jo vežimo ratais. 7 kapitonai prie 7 vartų grūmėsi, kiekvienam atitiko priešininkas, paliko šarvus, trofėjų Dzeusui, kuris kovoje nulėmė likimą. Tik 2 žuvo kartu, iš vienos motinos ir tėvo, kovėsi vienas prieš kitą, ir brolis krito nuo brolio rankos. Dabar pergalė grįžta į Tėbus, šypsosi mums lyg ratų lenktynėse. Tad švęskim, pamirškim karą, užpildykim naktį šokiais ir dainom. Eikim į šventyklas, šokim, giedokim be sustojimo. Tėbų dieve, mesk mus ratu. Bache, žemės drebintojau, baigim šventę, nes štai ateina mūsų naujas valdovas Kreonas. Netradiciniu keliu, bet karalius. Kodėl jis mus šaukėsi? Ko jis nori iš mūsų seniūnų, ką svarbaus nori aptarti valstybės vardu. Įeina Kreonas. Kreonas. Seniūnai, dievai vėl grąžino ramybę, mūsų valstybei, kurią audros buvo blaškiusios. Dabar jie vėl uoste, saugi. Jūs specialiai sukviečiau, nes buvote ištikimi Lajui, ir vėliau, kai Edipas grąžino tvarką, jūs likote ištikimi jo giminiai. Dabar, kai abu jo sūnūs žuvo tą pačią dieną, vienas kitą nužudė. Pagal kraujo teisę aš perimu sostą ir valdžią. Tačiau sunku pažinti žmogaus širdį, kol jis neturi galios, tik tada atsiskleidžia tikras veidas. O jei valdovas bijo veikti dėl pasekmių, toks žmogus man pats niekingiausias. Aš niekinu tuos, kurie iškelia draugą aukščiau tėvynės. Mano liudytojas Dzeusas, kuris viską mato. Jei matau, kad kas nors kenkia valstybei, netylėsiu, netoleruosiu ne vieno, kurio lojalumas ne su miestu, bet su savimi. Valstybė mūsų visų laivas. Jei jis skęsta, draugystės nelieka. Tokios politikos laikausi ir pagal ją paskelbiau įsakymą dėl Edipo sūnų. Eteoklis žuvo kovodamas už Tėbus, turi būti palaidotas su visom garbėm. Bet polineikas, ištremtasis, grįžęs sugriauti miestą ir išnaikinti dievus, išpilti savo kerštą krauju, pavergti mus, savo giminę. Jo kūnas turi likti nepalaidotas, be ašarų, be kapo, maita plėšriems paukščiams ir šunims. Toks mano sprendimas. Niekada neleisiu, kad niekšai būtų virš dorų vyrų. Tik tie, kurie ištikimi valstybei, gyvi ar mirę, verti pagarbos. Choras. Menekėjo sūnau, tu taip nusprendėjai, vienodai elgtis su tuo, kuris mylėjo miestą,
to, kuris jo nekentė. Tavo žodis įstatymas. Tu valdei mirusiuosius, dabar valdyk ir mus, gyvuosius. Kreonas. Tai vykdykit mano įsakymą. Šį sunkų uždavinį patikėk jauniesiems. Nesijaudinkit, jau paskyriau sargybinius saugoti kūną. O ką dar mums įsakai? Neprisidėti prie nedrausmingumo. Ne vienas nėra toks kvailas, kad pats norėtų mirties. Bauda – mirtis, bet viltis pasipelnyti ne kartą žmonės pražudė. Įeina sargybinis. Sargybinis. Valdove, nesiruošiu apsimetinėti, kad bėgau čia prakaituodamas kaip koks greitas pasiuntinys. Tiesa ta, kad sielą slėgė mintis, kurių nekartą suabejojau, sugrįžau, sustojau. Sąžinė kartais ragino bėgti, kartais sulaikė. Ką skubi pasitikti savo likimo kvaily, bet vėlgi, jeigu Kreonas sužinos, iš kito bus dar blogiau. Taip lėtai rėjau, kol galiausiai ryžausi. Tebūnie kas bus, likimas neišvengiamas. Kas nutiko? Kodėl toks liūdnas? Leiskit pirmą pasakyti. Ne aš tai padariau, nemačiau, kas padarė. Ir nemanau, kad turėčiau už tai kentėti. Moki išsisukinėti. Tikrai kažkas rimto. Blogų žinių nešėjas visada dreba. Tai kalbėk ir dink iš akių. Na, pasakysiu, kūnas palaidotas. Kažkas jį apibarstė šventa žeme. Atliko apeigas ir dingo. Ką sakai, kas drįso taip pasielgti? Nežinau, neatsirado jokių įrankių žymių. Žemė kieta, nejudinta, nei kastuvo, nei vežimo ratų vėžių. Ryto sargybinis pastebėjo ir visi išsigandom. Kūnas nebuvo palaidotas giliai, tik apibarstytas žeme, tarsi kas norėjo nuraminti mirusiųjų dvasią. Nei šunų, nei plėšriųjų paukščių pėdsakų, nieko. Ir tada kilo ginčai tarp mūsų. Sargai kaltino vienas kitą, vos nesusimušėm, bet ne vienas negalėjom apkaltinti jokių įrodymų. Siūlėm net priesaikas, kad ne mes tai padarėm ir nežinom, kas padarė. Galiausiai vienas tarė, turim pasakyti karaliui, slėpti negalim. Visi pritarė, metėm burtus ir aš, tas nelaimingas laimėtojas, turėjau ateiti. Ir štai esu čia, nemielas svečias su blogom žiniom. Choras. Nuo pat pradžių valdovė jutau, kad čia gali būti kažkas daugiau nei žmonių darbas. Kreonas. Liaukitės, jūsų paistalai man trukdo. Jūs, seni, jau protą praradot. Ar tikrai manot, kad dievai pasirinko tą kūną? Kad jam suteikė ypatingą malonę? Jam, kuris norėjo sudeginti jų šventiklas? Išniekinti aukurus? Pavergti jų šalį? Ar dabar dievai palaimino nusikaltėlius? Ne. Aš jau seniai matau tuos, kurie murmėjo prieš mano valdžią. Jie papirko sargybinius. Pinigai – tai didžiausias blogis. Pinigai griauna miestus, tremia žmonės, gadina protus, išmoko apgaulės, bet tie, kurie parsidavė, dar pasigailės. Aš vis dar gerbiu Dzeuso galią ir prisiekiu, jei neatskleisit, kas tai padarė, jūsų laukia daugiau nei mirtis. Būsit gyvi prikryžiuoti, išprievartauti išpažinti tiesą, kad žinotumėt, kas ištinka išdavikus. Kai kurių klastos neatneša jokios naudos. Iš to pelnosi vienas, bet kentės visi. Sargybinis. Ar galiu dar kalbėti, ar jau turiu tylėti? Dink iš čia, jau nematai, kad derzini mane. Kągi, ar tavo ausis kenčia, ar širdis? Kam ieškai mano skausmo vietos? Mano žodžiai žeidžia tavo ausis, bet tas, kuris palaidojo, tavo mintis. Esi nepakeliamas plepys, dink. Gal plepys, bet nekaltas. Dvigubai kaltas. Dar ir už pinigus. Skaudu, kad mąstytojai mąsto klaidingai. Eik ir ginčykis su savo sąžine. Jei nesugebėsi rasti šių nusikaltėlių, sužinosi, kad neteisingai uždirbtas pelnas baigėsi mirtimi. Kreonas išeina. Sargybinis. Te padeda dievai rasti kaltininką, bet ar jis sugautų ar ne, laikysime tai likimo valia, aš tikrai čia negrįšiu. Per stebuklą bebėgau nuo bėdos ir esu dėkingas dievams už savo gyvybę. Choras. Daug stebuklų pasaulyje, bet žmogus – didžiausias stebuklas iš visų. Jis perplaukia bangas, kirstas pietų vėjo, skrodžia putas jūroje ir nepalaužiama amžina žemė. Jis aria metai iš metų, jungdamas arklį prie plūgo. Jis gaudo paukščius danguje, žvėris miškose ir pievose, ir net jūros gyventojus visus jis sugeba pagauti.
Gudrus žmogus sugeba prijaukinti piktą jautį ir kalnų elnę, ir žirgą pasišiaušusi nuo laisvės, priverčia nešioti kinkę. Jis išmoko kalbos, greito mąstymo ir miesto išminties. Jis rado būdą apsisaugoti nuo lietaus, nuo šalčio po atviru dangumi. Nuo visko turi jis vaistų, išskyrus vieną. Mirties jis dar nugalėti nesugebėjo. Žmogaus protas nuveda jį tiek į šviesą, tiek į pražūtį. Jei jis gerbia įstatymus ir dievus, jo miestas klestės. Bet tas, kuris išpuikęs laužo teisybę, tegul būna atskirtas. Nenorėčiau šalia jo sėdėti ir su tokiu žmogumi net galėčiau dalintis mintimis. Kas čia? Mano akis nemeluoja. Argi tai Antigonė? Vargšė mergina iš nelaimingos šeimos. Ar išdrįsai nepaisyti įstatymo? Todėl tave ir veda. Įeina sargybinis, vedantis Antigonę. Sargybinis. Štai kaltininkė, sugauta nusikaltimo vietoje. Kaip bandė laidoti, kur karalius? Choras. Va ir grįžta iš rūmų laiku. Įeina Kreonas. Kreonas. Kodėl mano ateimas laiku? Kas įvyko? Sargybinis. Žmogus niekada neturėtų prisiekti. Aš sakiau, kad niekada negrįšiu. Bet džiaugsmas grąžino mane. Ir štai pagavau kaltininkę, laidojančią kūną. Ne burtai, o mano nuopelnas. Imkė, teisk, kankinkiai nori. Ji tavo valdovė, o aš jau laisvas nuo šios bėdos. Kaip ją sugavai? Kur tai buvo? Laidojant vyrą, viskas labai aišku. Ar tu tikras, ką sakai? Mačiau šią moterį laidojančią kūną, nepaisant tavo draudimo. O kaip ją pagavot? Kai tik grįžom išsigandę tavo grasinimų, pašalinom visą žemę nuo lavono. Tada atsisėdom ant kalvos, tolėliau, kad nesmirdėtų. Ir laukiam. Visą naktį budėjom, kol saulė pakilo aukštai. Staiga kilo audra, pakilo vėjas, dulkių debesis uždengė dangų, purtė viską. Užsimerkę laukiam, kol jį praeis. Kai viskas nurimo, jis stovėjo ten, sušuko skausmingai, tarsi paukštė radusi savo lizdą ištuštėjusi. Verkė dėl kūno, keikė mus, kad mes jį nuplėšėm. Tada paėmė saują sausos žemės, iš puošnaus ąsočio, 3 kartų užpylė vandeniu. Mes puolėm ir ją suėmėm. Ji nebijojo, pripažino viską. Aš buvau ir laimingas, ir liūdnas. Smagu, kad pats pabėgau, bet sunku pamatyti draugą nelaimėje. Visgi pirmiausia, žmogus rūpinasi savimi. Kreonas. Kalbėk, mergina. Ar prisipažįsti, ar neigi kaltę? Antigonė. Prisipažįstu. Aš tai padariau. Neneigiu. Kreonas sargybiniai. Eik kur nori. Džiaugis, kad tau pasisekė. Antigoniai. Atsakyk man tiesiai. Ar žinojai apie įsakymą? Žinojau. Kaip galėjau nežinoti? Ir vis tiek ryžaisi pažeisti jį. Taip, nes šie įstatymai nebuvo sukurti Dzeuso ir neamžinosios teisybės, kuri gyvena su dievais. Aš nemanau, kad tu, būdamas žmogus, gali naikinti dangaus įstatymus. Jie gyvuoja nuo amžių. Nieks nežino, kada jie prasidėjo. Aš nebūčiau pažeidusi jų dėl baimės, nes mirtis man ne bausmė. Aš vis tiek būčiau mirusi. Jei tu tai tik paskubinai, tai netgi gerai. Gyventi su skausmu kaip aš, mirtis man atrodo kaip išgelbėjimas. Bet jei būčiau palikus savo brolį be kapo, tada man būtų tikrai skaudu. Dabar ne. Jei laikai mano kvaila, tebūnie. Bet gal kvailystė čia išmintis? Choras. Užsispyrusi dukra, užsispyrusio tėvo, ši nelaiminga mergina stoja prieš likimą. Kreonas. Tegul ji žino, kiečiausia valia lengviausiai palaužiama. Kaip geležis įkaitinta ugnimi tampa trapi ir dūžta į šipulius, netaršiausias žirgas suvaldo kamanos. O žmogus, jei jis paklūsta valdžiai, turi būti nuolankus. O ši mergina, ji perpratusi puikybę. Pirma, ji pažeidė įstatymą. Antra, dar baisesnė jos puikybės išraiška, ji didžiuojasi tuo, ką padarė. Jei ji gali nebaudžiama niekinti valdžią, tada aš moteris, o ji vyras. Bet ne, kad ir būtų mano sesers vaikas, ar artimiausia man iš visų, ji, kaip ir jos sesuo, turi būti nubaustos. Abi dvi kaltos, abi vienodai prisidėjusios. Atveskit kitą, ką tik mačiau ją rūmose, sukrėstą ir pasimetusią.
Dažnai iš veido išraiškos galima pamatyti, ką protas rezga dar tamsybėje. Dar baisesnis tas, kuris pagautas bando savo kaltę pateikti kaip dorybę. Antigonė, nori padaryti daugiau nei mane nužudyti? Ne, tavo gyvybė jau mano, to man pakanka. Tad ko delsi? Ne vienas tavo žodis man nesaldus. Ir tegul dievai neleidžia, kad kada nors būtų, kaip ir aš tau nemaloni. Bet kaip dar galėjau pasiekti garbę, jei nepalaidojus brolį? Visi miestiečiai, taip sakytojai, kad tik nebijotų, karalius turi daug galių. Viena iš jų, kad jo žodžiai tampa įstatymu. Iš visų tebiečių, tik tu taip manai. Visi galvoja kaip aš, tik bijo tau tai pasakyti. Tau negėda taip išsiskirti. Gerbti artimą niekada negėda, bet tas, kurį palaidojai, tavo priešo brolis. Bet mes turim tą pačią motiną ir tėvą. Tai kodėl gerbdama vieną, žemini kitą? Miręs brolis tau nepritartų. Bet juk geri ir blogi turi būti vertinami skirtingai. Jis buvo mano brolis, ne blogis. Tėvynės gynėjas žuvo nuo išdaviko rankos. Bet mirusieji reikalauja visi pagarbos. Negalima niekšų prilyginti didvyriams. Kas žino, gal tai, kas čia laikoma nusikaltimu, anapus laikoma dorybė. Net mirtis nepaverčia priešo draugu. Mano prigimtis – mylėti, o ne nekęsti. Tad mirk ir mylėk mirusiuosius, jei reikia. Kol aš gyvas, moteris manęs nevaldys. Įeina Ismenė. Choras. Žiūrėkit, iš rūmų išeina Ismenė, verkdama dėl sesers. Jos kaktą dengia šešėlis, veidas paraudęs nuo skausmo ar gėdos. Kreonas. O tu, tarsi gyvatė, tyliai gyvenusi po mano stogu. Dvi nelaimės auginau, pats to nežinodamas, ir jos niokoja mano sostą. Sakyk, ar tu irgi dalyvavai šitame nusikaltime, ar atsiriboji nuo visko? Ismenė. Aš prisidedu, jei sesuo taip nori, ir kartu su ja prisiemu kaltę. Antigonė. Tai neteisinga. Tu nenorėjai man padėti. Ir aš tavęs neprisiėmiau. Bet dabar, kai tavo laivas sudužo, aš noriu dalintis tavo likimu. Požeminiai tėvai žino, kas iš tiesų veikia. Žodžių draugai, ne mano draugai. Sesute, nepaniekink manęs. Leisk man kartu kentėti ir mirti. Nereikalauk dalies ten, kur neprisidėjai. Vienos mirties pakanka. Kam tau mirti? Ką man reiškia gyvenimas be tavęs? Klausk Kreono. Jis tavo giminaitis, tavo draugas. Kam tyčiotis? Tau tai teikia malonumą? Tai liūdnas juokas, jeigu tai išvis dar juokas. Ar galiu tau kaip nors padėti? Ne, gelbėkis pati. Aš nesigailiu, kad pabėgsi. Net to negaliu, būti su tavimi iki galo? Ne, tu pasirinkai gyventi, o aš mirti. Negali sakyti, kad neprieštaravau. Kai kurie pritarė tavo išminčiai, kiti manai. Bet dabar abi esame kaltos. Nebijok, tu gyveni. Aš miriau jau tada, kai pasiryžau atiduoti savo gyvybę už brolį. Kreonas. Abijos beprotės. Viena gimė tokia, kita ką tik prarado protą. Ismenė. Taip būna valdove, kai nelaimės ištinka. Net išmitingiausi praranda sveiką protą. Tavo protas paliko tave tada, kai pasirinkai prisidėti prie nusikaltėlių. Ką man reiškia gyvenimas be sesers? Nesakyk tavo sesuo, ji jau mirusi. Ar tu žudysi sūnaus sužadėtinę? Tegul Haemonas susiranda kitą žmoną. Niekas nepakeis to, ką jis jau turėjo. Tegul lieka prakeiktos tos, kurios vilioja mūsų sūnus. Antigonė. Haemonai, tavo tėvas tave žemina. Kreonas. Prakeikimas tau ir tavo prakeiktai sąjungai. Choras. Ar atimsi iš sūnaus sužadėtinę? Tai mirtis, ne aš išskiria juos. Tuomet jos mirties nuosprendis jau pasirašytas. Pasiimkit jas, kaip liepiau, ir uždarykit. Laikas joms išmokti, kaip dera gyventi moteriai. Neklaidžiati laisvai tarsi vyrai, nes nedrąsiausiai bėga, kai jaučia mirtį alsuojančią į nugarą. Choras.
3 kartus laimingi tie, kurie niekad nepatyrė skausmo, kai kartą dangus užkeikia giminę. Prakeiksmas keliauja toliau, kartą paragavus visi palikuonis turi išgerti tą taurę. Kaip šiaurės vėjai iš Trakijos šluoja jūrą, semia dumblą iš dugno ir banga po bangos trankosi į krantą, taip viena nelaimė veja kitą. Matau, kaip labdako palikuonis ištinka nelaimė po nelaimės. Nuo senų laikų koks dievas uždėjo prakeikimą ir kiekviena karta turi nešti skausmo rykštę. Paskutinio sūnaus šviesa jau užgeso, likimo kirvis nukirto gražų vėlai pražydusi medį, o Edipai tavo puikybė pražudė viską. Tavo galybė Dzeusai, kokia žmogaus jėga galėtų ją įveikti? Ne miegas, kuris viską užvaldo, ne mėnulis, kuris niekada nepavargsta. Tu nepaliečiamas laiko, sėdi ant šviesos soste, aukštai Olimpo viršūnėje, karalius, visagalis, šlovingas. Praeitis, dabartis, kas bus, visa paklūsta tavo valiai, kas viršyje saiką, tegul tai meilė ar neapykanta, tą baus likimas. Viltis su savo nerimstančiais sparnais atneša kai kam naudą, kai kam meilę, bet niekas nežino, kaip jos dovanos pasisuks, kol neišvysta po kojom klastingų pelenų. Tikrai išmintingas tas, kuris pasakė, jei blogis atrodo kaip gėris, likimas jau čia pat. Ir trumpos atokvėpio akimirkos nuo jos ugninio kalavijo. Štai ateina įniršęs Chaemonas, paskutinis tavo sūnus. Ar jis gėdoja dėl mylimosios, dėl sužlugdytos vedybinės lovos, ar dėl tavęs, vieniša Antigonė? Įeina Chaemonas. Kreonas. Tuoj pamatysim, ką jis mano. Aiškiau nei bet koks žynys. Ar tu, sūnau, ryšiesi ginčyti su savo tėvu? Argi nežinai, kad viską darau iš meilės? Chaemonas. Tėve, aš tavo sūnus. Tavo išmintis man kaip vairas laive. Todėl jokia santuoka man nebus svarbiau už tavo išmintingą valdymą. Gerai pasakyta. Toks ir turi būti sūnus, visur klausyti tėvo valios. Juk tėvai nori auginti sūnus, kurių gale atkeršytų priešams ir tęstų šeimos garbę. Bet kas užaugina nenaudingą sūnų, tas pats savo sukuria nelaimę, o priešams proga juoktis. Sūnau, būk išmintingas, neleisk moteriai tavęs apkvailinti. Bloga žmona tik kančia, jos apkabinimai greit atšąla. O kas gali labiau įskaudinti nei netikras draugas? Atsikratyk jos. Tegul ieško vyro tarp mirusiųjų. Ji maištininkė, vienintelė, kuri atsistojo prieš įstatymą. Ji mirs. Tegul šaukėsi Dzeuso. Jei aš leisiu maštauti savo namuose, kaip galėsiu valdyti miestą? Kas valdo savo namus, tas gali valdyti valstybę. O kas laužo įstatymus, toks niekada nebus toleruojamas. Reikia klausyti valdžios mažame ir dideliame, teisingai ir neteisingai. Tik tokie žmonės gali išlikti kovose, tvirti ir ištikimi. Bet anarchija, ji žlugdo miestus, suardo šeimas, išblaško kariuomenės. Tik drausmė išlaiko tvarką. Todėl mes turime gerbti valdžią ir nepasiduoti moters užgaidoms. Geriau mus išmestų žmonės, nei kad pasakytų, kad moteris prilygo vyrui. Choras. Jei manęs dar neapleido protas, tavo žodžiai man skamba teisingai. Chaemonas. Tėve, dievai davė žmogui protą, didžiausią dovaną iš dangaus. Nenoriu sakyti, kad tu klysti, bet išmintis gali gimti ir kitur. Aš, tavo sūnus, girdžiu, ką sako žmonės. Jie bijo tau tai pasakyti tiesiai, bet jų murmėjimą girdžiu. Jie gedi dėl merginos, kuri mirs už kilniausią poelgį. Ji neleido broliui likti nepalaidotam. Argi tai nusikaltimas? Argi jos vardas neturėtų būti iškaltas aukso raidėm? Tėve, man brangiausia tavo garbė. Tad nepalaikyk vienos nuomonės. Nesakyk, kad tik tu esi teisus, o visi kiti ne. Išmintingiausi žmonės moka pasiklausyti. Pažiūrėk į medžius prie upės. Tie, kurie pasiduoda vėjui, išgyvena, o kurie priešinasi, lūžta. Laivai, kurių burės per daug įtemptos, apvirsta. Tad nusiramink. Jei man leista pasakyti, geriausia turėti visišką išmintį. Bet jei to neturi, bent klausyk tų, kurie turi. Choras.
Valdove, jei jis sako teisingai, išgirsk jį. O tau, Haemonai, klausyk tėvo, abu kalbant išmintingai. Kreonas. Ką? Turėtume leisti save mokyti jaunuolio be barzdos? Haemonas. Tėve, aš prašau teisingumo, tik tiek. Vertink mano žodžius, o ne metus. Keista ta teisė, kuri gina neklusnumą. Aš nesiūlau ginti nusikaltelių. Ar ši mergina nepažeidė įstatymo? Tebiečiai visi sako, kad ne. Tai liaudis nurodinės man, kaip valdyti? Tu kalbi kaip berniukas, ne karalius. Tai aš valdau dėl kitų ir dėl savęs. Valstybė valdoma vieno, tai ne valstybė. Valdo tas, kam valstybė priklauso. Taip yra. Tada tu būtum puikus karalius, tuščioje dykumoje. Šis bernas gina moters pusę? Tik jei tu tampi moterimi, aš ginu tave. Niekšas, tu ginčiesi su savo tėvu. Nes matau, kad tu neteisingas. O aš neteisingas, jei ginu įstatymus? Nekalbėk apie įstatymus. Tu niekini dievų valią. Tu iškrypėlis. Moteriai paklusnus vergas. Niekada nebūsiu vergas nešloviai. Visa tavo kalba tai jos gynyba. Ginu ir save, ir tave, ir požemio dievus. Kol ji gyva, ji nebus tavo nuotaka. Tada jei ji mirs, kažkas mirs kartu su ja. Ką tu mane gąsdini? Negrasinimai tai tik įspėjimas, tu pats klausi. Kvaily, dar mokysi vyresnį? Jei nebūtum mano tėvas, jau būčiau pasakęs, kad klysti. Šliaužiantis šuniukas. Moterų vergas. Ar kai tu kalbi, niekas negali atsakyti? Tai jau peržengia visas ribas. Prisiekęs dangui sakau, tu manęs neįžeidinėsi be pasiekmių. Paimkit šitą neapykantos vertą būtybę, tegul ji miršta čia ir dabar, prie savo sužadėtinio akivaizdos. Ji nemirs mano akivaizdoje ir nebus prie manęs. Niekada daugiau manęs nematysi, tėve. Gyvenk su savo draugais, jei tau patinka beprotybė. Haemonas išeina. Choras. Tavo sūnus išėjo, valdove, kupinas pykčio. Jaunystės įniršis pavojingas, kai žeidžia širdį. Tegul jis lieja savo pyktį kur nori. Jis nesulaikys seserų nuo mirties. Bet nejau nori nužudyti abi. Pataisei mane. Tik tą, kuri parėtė kūną. Ir kokia mirtimi ji bus baudžiama? Ją išves iš tuščią vietą dykumoje, kur žmogaus koja nebuvo įžengusi. Uždarys uolų uoloje, tik su tiek maisto, kad nekaltintų mūsų žmogžudystę. Ten tegu iššaukėsi požemių karaliaus, vienintelio dievo, kurį jį gerbė. Tegul tada išmoksta, per vėlai, kad pagarba mirusiems nieko nebereiškia. Choras. Meilė neįveikiama kovoje. Visi pasiduoda tavo žvilgsniui. Meilė, kuri ilsiesi naktį ant mergaitės skruosto, valdai ir kalnus, ir žemes. Argi žmogus gali tau nepaklusti? Tu pamištini mus visus, net išmintingiausių širdis palūžta nuo tavo nuodų. Tu įžeibei šią kovą tarp giminių dėl moters meilės. Tu sėdi greta teisybės, bet žmogų lenki savo valiai. Tu, meilė, nenugalima. Ir mane tu pakreipiai nuo teisingumo, kai žiūriu į šią jauniklę, Antigonę, tokia jauna, tokia graži, kur eina į mirtį, į kapą, kur gyvena mirusieji. Antigonė. Draugai, mano tėvynainiai, ta mano paskutinis atsisveikinimas. Mano kelionė baigėsi. Dar kartą pažvelgsiu į šviesią saulę ir keliausiu į tamsą. Mirtis, kuri užmigdo ir jauną, ir seną, veda mane į Achernono tamsą. Aš, dar netekėjusi, išeinu į požemius. Nebuvo jaunųjų giesmės, nežėdėjo man vestuvių žiedai. Mano vyras - mirtis. Choras. Bet pagalvok, tu keliauji, didžiai ir garbingai pas mirusiuosius. Tavo kūno neliečia kalavijas, tavo siela nesudeginta ligos. Tu viena, gyva, keliausi į mirusiųjų pasaulį. Ne, bet aš prisimenu baisią istoriją, kurią pasakojo apie Tantalo dukrą. Ji buvo prirakinta aukštai ant kalno, kur sniegas ir lietus ją plakė, panašiai kebenė.
Ji mirė lėtai ir tyliai. Jos ašaros bėgo ant sušalusios krūtinės. Ir jos likimas mano. Bet ji buvo dieviškos kilmės. Mes žmonės esame mirtingi. Bet tavo garbė, lygi tėvų likimui, tegul ši mintis palydi tave į kapą. Jos likimas ir tavo. Vargas, jūs tyčiojatės iš manęs. Argi tinka taip elgtis? Tyčiotis iš gyvo žmogaus. Prašau jūs, prie tėvų aukurų, valdovai iš didingos giminės, dirkės versme gyrios, kur lenktyniauja kovos vežimai. Jūs matote, kokie įstatymai mane pražudė. Draugai, kurie neparodė gailesčio. Ar kada nors buvo tokia lemtis? Gyva užmūryta kapo oloje, gyva tarp mirusiųjų, svetima visiems. Choras. Drąsoje tu peržengi ribą, tarsi trenkus koją į teisingumo laiptus. Tu neši savo tėvo kaltę, jo nuodėmės ir tavo. Antigonė. Tu palietei mano skaudžiausią vietą, mano tėvo Edipo gėdą, mūsų giminės prakeiksmą, kurio negaliu išvengti. Siaubinga santuoka, motina su sūnumi, aš gimiau iš to siaubo, aš be likimo, be vilties, ir dabar aš išeinu, nevedusi, ne savo norų, į mirtį. O broli, tavo mirtis, tavo ranka mane pasiuntė į kapą. Choras. Taip, yra ritualai, kurių privalu laikytis, bet negerai neklausyti tų, kurie valdo šį pasaulį. Tu pasipriešinai valdžiai ir kaip maištininkė privalai mirti. Antigonė. Be ašarų, be vestuvių, be draugų, išeinu, nebematau saulės šviesos. Ne vieno žmogaus, kuris pasigailėtų. Niekas neišlies nė vienos ašaros ant mano kapo. Kreonas. Jei raudos ar aimanos galėtų ką nors pakeisti, tai mirtis niekada neateitų. Išveskite ją, kaip nurodžiau. Užmūrykite ją gyvą olos oloje. Tegul ji ten miršta viena, ar iš bado, ar iš savo valios. Mes nebūsime atsakingi už jos kraują. Tik viena aišku, žemėje jai vietos nėra. Antigonė. O kapė, o vestuvių guolį, o akmeninė kalėjimo uola, amžinasis mano namas, kur keliauju susitikti su daugybė giminaičių jau seniai tapusių Persefonės svečiais. Paskutinė, pati nelaimingiausia iš visų, einu neišgyvenusi savo meto ir vis dėlto turiu vilties, kad mano tėvas pasitiks mane, kad mama ir brangus brolis taip pat. Aš savo rankomis juos nuploviau, išpuošiau, paaukojau ant jų kapų ir tau, Polineikai, aš atlikau pareigą. Ir štai, toks už tai atpildas. Bet išmintis mane pateisintų, jeigu tai būtų buvęs mano vaikas, ar vyras gulintis miręs, ar nebūčiau taip pasielgus prieš įstatymą? Kodėl? Nes vyrą galiu vėl rasti, vaiką vėl pagimdyti, bet kai tėvo ir motinos nebėra, brolis nepakartojamas. Todėl savo sąžinės vedama pagerbiau tave, broli, ir už tai mane Kreonas paskelbė nusikaltėlę. Dabar jis mane velka kaip nusikaltėlę, mergina be vestuvių, be dainų, be motinystės džiaugsmo, palikta gyva mirusiųjų pasauliui. Kokį dangaus įstatymą sulaužiau, ar dar galiu tikėtis dievų pagalbos? Mano ištikimybė laikoma šventvagystė. Jei toks teisingumas patinka dievams, tebūnie, kentėsiu ir mokysiuos. Bet jei jie klysta, tebūnie jiems toks pats skausmas, kokie dabar jie skiria man. Choras. Ta pačia nevaldomą valią, ji nešasi kaip vėjas, kurio nieks nesulaikys. Kreonas. Už tai sargai, kurie delsia, skaudžiai pajus mano rūstybę. Antigonė. Vargas man, šie žodžiai atneša mirtį visai arti. Choras. Negalima jos paguosti, kas sako karalius, reiškia tik vieną - mirtis. Antigonė. Tėvynė, dievų mieste, dievai, iš kurių kilo mano giminė, pažvelkite į mane, paskutinė iš jūsų karališkosios linijos, nuteista nusidėjėlių, už savo ištikimybę aš esu paaukota. Antigonė išeina. Choras. Kaip ir tu, buvo mergina, Danae, uždaryta bronziniam bokšte, pakeitusi saulės šviesą į kalėjimo tamsą savo vestuvių guolį.
Ji, kaip ir tu, kilusi iš karališkos giminės, ir jos įsčiose augo Ceuso sūnus, nusileidęs aukso lietumi, keisti likimo keliai, joks turtas, joks pokštas, joks laivas nuo jos nepabėgs. Taip ir Driaso sūnus, drąsus Edonijos karalius, už savo įžulius žodžius prieš Bakhą, buvo uždarytas Olos soloje, kad atvėstų jo įkaitęs protas. Kai beprotybė praeina, tada supranti, pajokos dievams yra pražūtis. Jis norėjo užgesinti šėlstančių Bakhų ugnį ir išprovokavo 9 mūsų rūstybę. Tarp geležinių uolų prie Bosforo, kur plyti Salmidės lyguma, ten Aresas matė keršto veiksmus, kai pikta pamotė apakino savo posūnius, o kraujas srūvo nuo verpstės, vaikai krito nepakeldami savo likimo. Jie graudžiai gedėjo, sunaikinti motinos iščių vaisiai, bet jų motina, kilusi iš Erechtėjo giminės, Borėjaus dukra, auginta vėtrų urvuose, ji buvo dievų vaikas, greita kaip audra, bet net ji, kaip tu, buvo palaužta likimo, kurio neįveikė nei amžius, nei mirtis. Įeina Teiresijas ir berniukas. Teiresijas. Tėvų valdovai, mes abu atėjome kaip vienas, aš ir mano berniukas, jo akis mano, mano žodžiai jo. Aklas negali eiti be vedlio. Kreunas. Kokios naujienos, seniai Teiresijau? Tu privalai išklausyti mano žodžius ir paklusti pranašui. Iki šiol aš visada klausiau tavo patarimų ir dėl to tu teisingai valdai šią valstybę. Žinau ir esu tau dėkingas. Bet dabar tu vėl stovi ant peilio ašmenų. Ką tu sakai, tavo žodžiai man kelia blogą nuojautą. Leisk man kalbėti iš savo regėjimų. Sėdėjau kaip įprastas savo vietoje, kur susirenka dangaus paukščiai, ir išgirdau keistus garsus, čiulbėjimą, riksmus, kovos garsus. Paukščiai plėšė vienas kitą, sparnų šnarėjimas skelbė kraują. Bandžiau paaukoti, bet ugnis nedegė. Iš kaulų varvėjo tamsi šleikšti masė. Tulžis sprogo, riebalai ištirpo, visa auka buvo sugedusi. Tai ženklai, nutilę dievai. Kaltas tu, tavo valia pakenkė miestui. Visi aukurai išniekinti, dėl lavono, kurio neleidi palaidoti. Dievai nebepriima mūsų aukų, net paukščiai nekalba daugiau džiaugsmu. Pagalvok, mano sūnau, klysti žmogiška, bet tikras žmogus tas, kuris klydęs pataiso savo klaidą. Neleisk mirusio vėl būti žudomu. Aš tau linkiu gero, jei priimsi mano patarimą. Kreunas. Jūs visi šaudote į mane savo strėlėmis, net pranašus prieš tai mane pastatėt. Jūs tarsi pirkliukai, o aš prekė. Eikit ir prekiaukit kitur. Nei sidabras, nei auksas neperpirks mano sprendimo. Net jei dievai siūstų paukščius, kurie nuneštų į dangų, vis tiek neleisiu jo laidoti. Žinau, dievams nekenkia žmogiška nešvara. Ir žinau, tavo išmintis virsta klasta, kai apgaulė pakuojama gražiais žodžiais. Vargas, ar kas nors iš tiesų įsiklauso? Tai skamba kaip senas posakis. Ar žinai, kad geras patarimas didžiausias gėris? Taip, kaip blogas sprendimas didžiausia nelaimė. Ir tu pats esi užkrėstas tą nelaimę. Nesišvaistysiu įžeidimas su tavimi, seni. O vis tiek mano pranašystės laikai melu. Visi pranašai tai pelno ieškotojai. Ir visi karaliai godus valdžios. Ar žinai, su kuo kalbi? Su savo valdovu. Valdovu esi dėl manęs. Aš tave išgelbėjau. Tavo žodžiai klastingi, nors esi išmintingas. Būk atsargus. Kitaip atskleisiu tau tai, kas man giliai krūtinėje. Sakyk, bet tik ne dėl pelno. Taip manai apie viską, ką sakau? Nepardavinėsi man proto. Tuomet žinok, dar kelis kartus saulė pakils ir nusileis. Ir tu jau būsi atidavęs gyvybę. Iš savo kraujo, už gyvą, kurį palaidojai gyvą. Ir už negyvėlį, kurio atimei teisę būti palaidotam. Tu įžeidei dievus, aukštus ir žemus,
ir jie tave medžioja. Tavo namuose pasigirs raudos, moterų ir vyrų ašaros. Kaimynai keršis už karių kūnus, kurie tapo šunų ir paukščių grobiu, o tie paukščiai užterš jų miestus. Tai strėlės, kurias siunčiu tau, ir jų skausmo neišvengsi. Berniuk, vesk mane namo. Tegul jis šaukėsi jaunų vyrų, gal išmoks kalbėti su švelnumu. Teirėsijas išeina. Choras. Valdove, jis išėjo, nešdamas nelaimės pranašystę. Ir patikėk, nuo tada, kai šios žilos sruogos dar buvo juodos, niekada nemačiau, kad pranašo žodis valstybei būtų klaidingas. Kreonas. Aš tai žinau, ir tai mane kankina. Paklusti sunku, bet užsispyrusi dvasia, kovojanti su likimu, gauna skaudžiausią smūgį. Menikėjo sūnau, paklausyk gero patarimo. Ką turėčiau daryti? Patark, aš klausysiu. Eik, išlaisvink merginą iš šios akmeninio kalėjimo ir tam, kuris nebuvo palaidotas, pastatyk kapą. Tai tavo patarimas? Tu siūlai man nusileisti? Taip, valdove, ir dabar pat. Dievų kerštas greitas tiems, kurie neklauso. Ak, kaip sunku paaukoti savo valią, bet su likimu kovoti dar sunkiau. Eik pats, netidėliok, nedelsk, nedėk to ant kitų pečių. Aš lekiu. Judėkit, visi mano vyrai, griebkit kirvius, greitai į kalną ir aš pats eisiu, nes mano sprendimas pasikeitė. Aš ją surišau, aš ir išlaisvinsiu. Beveik esu įtikintas, kad viso gyvenimo kelyje geriausiai laikytis senų įstatymų. Kreonas išeina. Choras. Tu, šaukiamas daugybė vardų, Dzeuso, griaustinio dievo sūnau, Tėbų stebuklė, gražios Italijos globėjau. Tu, kur gyveni giliuose miškuose, Eliausinės deivės šventovėse, kur linksminasi Bakchų šokėjai, ten tave matome Dionisai, kur teka Ismenas, kur buvo pasėtos drakono sėklos, kur šokant aplink tave tavo dukros Bachantis, ten tavo namai, Tėbai, tavo miestas Bakchai. Tave mato dvivirtės uolos, kur liepsnoja fakelai, kur renkasi Korisijos merginos, kur teka Kastalijos šaltinis. Ten prie Nyso kalno, apsuto gebenėmis ir prie vynogėmis apkrautų krantų, tavęs šaukėsi daina, ir per gatvės mes, tebiečiai, šaukėme. Sveikas, Evoe, Evoe. O tu, kuris labiausiai myli šį miestą, tavo ir tavo motinos žaibo trenkto, pagalbos prašome šią valandą. Matai, kokia nelaimė mus alina, gelbėk mus, gelbėk. Ar iš Parnaso viršukalnių nusileisi, ar per šėlstančius vandenis atskubėsi, gelbėk mus, Dionisai. Šviesiausias tarp visų šviesų, tikras Dzeuso sūnau, nemirtingas karaliau. Vedlys nakties balsu, ateik su savo bachantėmis, tavo pašėlusiu būriu, kurios visą naktį šoko ir šaukė, tavo tarnaitis, Evoe, Evoe. Įeina pasiuntinys. Pasiuntinys. Klausykit visi, gyvenantis šalia Kadmo ir Amfionų rūmų, nevienoda žmogaus gyvenimo tėkmė, nelaimė ir laimė keičiasi kaip bangos, ir niekas negali išpranašauti likimo. Pažiūrėkite į Kreoną. Jis buvo laimingiausias tarp vyrų, išgelbėjo tėbus, įgijo valdžią, sūnų, bet viskas žuvo, nes gyvenimas be džiaugsmo, tai gyva mirtis. Sakysite, jis turi turtų, valdžią, šlovę, bet be laimės visa tai, tik šešėlių šešėlis. Choras. Kokią naują nelaimę atneši karaliaus namus, pasiuntinys. Abu mirė, o tie, kurie gyvi, turėtų mirti. Choras. Kas žudikas, kas aukas, sakyk, pasiuntinys. Haemonas, bet nesvetima ranka praliejo jo kraują. Choras. Ką tai reiškia? Ar jis pats? Pasiuntinys. Taip, supykęs dėl tėvo kaltės, jis pakėlė ranką prieš save, o pranaše tavo žodžiai išsipildė. Taip, dabar laikas veikti jums. Žiūrėkit, iš rūmų ateina Euridikė, Kreono žmona. Ar jie atėjo atsitiktinai, ar sužinojo apie sūnų? Įeina Euridikė. Euridikė. Tebiečiai, girdėjau jūsų kalbą, išėjau aukoti palas deivei ir kai tik atidariau duris, išgirdau raudas, nuo kurių sustingo rankos, parkritau į tarnaičių glėbį. Dabar pasakokit man viską.
Man nesvetimas skausmas. Pasiuntinys. Ponia, aš buvau tenais. Papasakosiu viską tiesiai. Kodėl meluoti, jeigu tiesa vis tiek išaiškės? Kartu su valdovu nuėjome iki miesto pakraščio, kur gulėjo Polineiko kūnas. Apdraskytas, bet vis dar ten. Pirmiausia, meldėmės Platonui ir kryžkelių deivei, kad atleistų už vėlavimą. Tada apvalėm kūną, sudeginom ir supylėm jam kapą į žemės. Tuomet nuskubėjome prie akmeninės olos, Antigonės vestuvių guolio su mirtimi. Bet sargas išgirdo šauksmą, ilgą verinti ir nubėgo pas valdovą. Kai priėjome arčiau, jau ir mes girdėjom verkimą. Kreonas sušuko, ar aš pranašas, vargas man, tai Haemono balsas, skubėkite, pažiūrėkite, ar tai mano sūnus, ar mano protas mane apgauna. Įbėgom ir pamatėm Antigonę. Ji buvo pasikorusi, virvė iš drobės apsivijosi jos kaklą, o šalia Haemonas, apsikabinęs jos kūną verkė, prakeikė savo tėvą. Kreonas šaukė jam, sūnau, ką padarei, grįžk, aš meldžiu, bet sūnus nieko nesakęs, spjovė jam į veidą, išsitraukė kalaviją, mėgino smogti tėvui, bet prašovė. Tada atsisuko į save ir dūrė savo į šoną. Kruvinas dar kvėpuodamas, apsikabino mirusią mylimąją ir ten jie liko, 2 gyvybės, 1 mirtis. Vestuvės baigtos mirusiųjų pasaulyje. Štai ką reiškia, kai kvailystė valdo žmogų. Euridikė išeina tylėdama. Choras. Ką manai apie tai? Karalienė išėjo. Nei žodžio, nei ašaros. Gera ar bloga? Pasiuntinys. Keista ir man, bet tikiu, ji gedės tyliai. Ji išmintinga, neverks viešai. Tegul jos širdis išsiverkia su tarnaitėmis. Choras. Nežinau, bet tokia įtempta tyla, nemažiau pavojinga nei riksmas. Pasiuntinys. Eikime į rūmus ir sužinokime. Galbūt jį rengia ką nors baisaus? Tyla dažnai blogesnė už šauksmą. Choras. Žiūrėkite, karalius sugrįžta. Jo veidas pats liudija, kaltė jo, vien jo. Kreonas. Vargas dėl nuodėmės, kilusios iš klaidingų sprendimų. Mes, žudikai ir aukos, viskas šeimoje. Vargas man, kokia klaida, kokia nuodėmė buvo mano sprendime. Sūnau, vos gyvenimą pradėjai ir jau prarastas. Tai mano kaltė, tik mano, o mano sūnau. Choras. Pernelyg vėlai tu pradedi matyti tiesą. Kreonas. Skausmas mane išmokė. Sunkus Dievo prisilietimas, aš ėjau aštriu, skausmingu keliu. Mano išdidumas pažemintas. Malonumas virto skausmu. Ak, žmonės, kiek mes triūsiam veltui. Įeina antrasis pasiuntinys. Antrasis pasiuntinys. Skausmas tave užklupo valdove, bet laukia dar vienas. Viena guli tau po kojomis, o kita nelaimė, dar baisesnė, laukia tavęs namuose. Kreonas. Kokios nelaimės dar trūksta mano kančių istorijai. Pasiuntinys. Tavo žmona, šio mirusio sūnaus motina, dabar pati guli negyva, nauja ranka ją sužeidė. Kreonas. Bet dugno šis skausmo šulinys. Ar ir mane pasiimsi mirtie? Ką jis sako? Ar galima dar kartą žudyti jau nužudytą žmogų? Ar mirtis grįžo, kad smogtų vėl sūnus, o tada motina? Choras. Pats pažvelk, ji guli ten, matoma visiems. Kreonas. Ak, dar vienas smūgis. Ką dar gali man skausmas atnešti? Ką dar? Prieš akimirką apkabinau sūnų, o dabar žmona atimta. Vargšė motina, vargšė sūnau. Pasiuntinys. Šalia aukuro įkrito nuo aštraus kalavijo, užmerkė akis tamsybėje, bet prieš tai jį verkė, dėl Megarėjo, sūnaus, mirusio seniai, ir dėl šio sūnaus. Paskutinėmis lūpomis jį prakeikė tave, savo vaiko žudiką. Nejučiamis nužudžiau tave, sūnau, ir tavo motiną, kur aš dabar eisiu. Kiekvienas kelias tik klaidins mane. Ant mano galvos tai sunkus likimo svoris. Choras. Didžiausia laimė išmintis ir neapgaudinėti dievų, nes tai pavojus. Išpūsti išdidūs žodžiai, galingai baudžiami dievų.
Tik kančia atneša išmintį, kai žmogus jau senas.